Labas vakaras, gerbiamieji žiūrovai. Eteryje Lietuvos televizijos informacinė laida. Labas vakaras. Sekmadienio kovo 26-osios panoramoje. Rinkimų į savivaldybių tarybas rezultatai. Karinis tranzitas. Rusijos karinių ir pavojingų krovinių pervežimo tarifus ruošiamasi pakelti 100%. Prasidėjo Danijos ministro pirmininko oficialus vizitas mūsų šalyje. Šiandien įsigaliojus Šengeno sutarčiai, 7 Europos Sąjungos valstybės atidarė savo sienas. Referendumai Padniestrėje ir Uzbekistane. Vakar surengta. Labas vakaras. Antrąją šventų Velykų dieną jūs sveikina pirmadienio, balandžio 17-osios panorama. Nelikime šalia tėkmės, tegul smalsumo, atvirumo pasauliui šaltinis neišdžiūna. Šiandien antrąją Velykų dieną Vatikano Švento Petro aikštėje Katalikų bažnyčios patriarchas aukojo angelų mišes. Tai jau 17-osios Jono Pauliaus antrojo Velykos, kai jis užima Vatikano vadovo postą. Angelų mišios, skirtos Dievo apsireiškimui, aukojamos 3 kartus per dieną – ryte, vidurdienį ir vakare. Šviesis šventė norėtųsi ir šviesios laidos, arba, kaip sako poetas, daugiau jaunos vilties. Tačiau panoramoje, kaip įprasta, informacija ir šventinė, ir nelabai. Pradžioje trumpa laidos antrauka. Velykos Rumšiškėse, jaunųjų giesmininkų konkursas Utenoje, Vytautui Kybartui šiandien būtų sukakę 65. Pavasario vernisažas Kaune. Užsienio apžvalgoje šiandien prisegdinta naujoji Estijos vyriausybė. Dujų sprogimas Gdanske. Rusijos kariuomenė laikinai pristabdo Bamuto karinę operaciją Čečenijoje. Evakuoti 300 per Lamanšą plaukusio prancūzų kelto keleivių. Pirmasis reportažas. Visus, didelius ir mažus, norinčius prisiminti senuosius Velykų papročius, šiandien kvietė Liaudies buities muziejus Rumšiškėse. Taip, panorama. Labas vakaras. Šiandien gruodžio 18-oji šeštadienis. Nors ir savaitgalis žinių nestokojame. Kviečiu žiūrėti. Vakarų Lietuvoje siautęs stiprus vėjas didelių nuostolių nepadarė. Šalyje įkurtos 2 naujos partijos. Seime sklandžiosi pirmalaikių rinkimų idėja galutinai žlugo. Rusija rinkimų į valstybės dūmą išvakarėse. Trečią kartą Lietuvos žurnalistų klubas renka metų automobilį. Labas vakaras. Gausu naujienų ir šios sausio 11 dienos panoramoje. Laidos pradžioje svarbiausios trumpai. Potvinio Lietuvos pamariui šį kartą grasina pinigų stygius. Lietuvos energijos problemos ir iš Baltarusijos negrįžtantys milijonai politikų teisės saugos ir piketuotojo akiratyje. Mirtingumas nuo sunkiausių lygų Lietuvoje mažėja, teigia Nacionalinė sveikatos taryba. 10 žmonių žuvo per lėktuvo katastrofą Šveicarijoje. Europos žmogaus teisių teismas nurodė Vokietijai priimti ginkluotąją karo tarnybą ir moteris. Panorama rodo Lietuvos televizijos eteryje. Sveiki, lapkričio 14-osios ketvirtadienio įvykiai. Žiūrėkite. Seimas gražina vyriausybei tobulinti kitų metų biudžeto projektą. Kinijos prezidentas Deng Zemynas atsisako savo posto, atverdamas kelią naujai lyderių kartai. Iš Šventosios upės ties Anykščiais pateko beveik 200 kg. Labas vakaras. Antradienio žinios. Premjeras ginasi nenurodęs perduoti žemę draustinyje krašto apsaugos ministerijai.
Žemės ūkio ministras norėtų atsikratyti departamento direktoriaus. Galima būtų ir išspirti. Galima būtų. Pratestas Bertrano Kanta suėmimas. Sergantis popiežius aplankė Pietų Italiją. Labas vakaras, tai sekmadienio panorama Lietuvos ir pasaulio naujienos. Glaustai apie dienos įvykius. Lietuva rengiasi teikti notą Rusijai neinformavusi apie pasikeisinimą į Lietuvos verslininką Kaliningrade, tuo metu kito verslininko Juciaus dingimo bylos tyrimą imasi kontroliuoti Maskva. Baigiantis dainų šventei, prezidentas akcentuoja, kad daina buvo ir yra mūsų tautos ir valstybės dvasinės stiprybės išraiška. Dėl nesiliaujančio lietaus pajūrio upės semia kelius ir pievas, stiprėjantis vėjas verčia medžius. Perimdamas prezidento įgaliojimus, naujasis Latvijos vadovas pabrėžė ir Baltijos valstybių vienybės svarbą. Paskelbti naujieji 7 pasaulio stebuklai išrinkti visuotiniu balsavimu internete. Labas vakaras, darbą tiesioginėme Lietuvos televizijos eteryje pradeda pagrindinė naujienų laida Panorama, pusvalandis svarbiausių ketvirtadienio naujienų. Seimo rinkimuose galima sulaukti ESBO stebėtojų. Lenkų rinkimų akcija nugastauja dėl diskriminacijos. Aš nemanyčiau, kad kokia nors būtų bėda ar gėda. Jie bus nuimantys augintojai, tikisi sėkmingo derliaus, bet nerekordinio. Graikija nuo bankroto gelbėjantys kreditoriai tikrina ar pasiektą pažangos, bet vėl skamba perspėjimai, kad Elada gali palikti eurozoną. Klaipėda rengiasi apmokestinti automobilių stovėjimą visame miesto centre, netirkimuose. Daugiau nei prieš pusmetį prie Šiaurės Korejos vairo stojas Kim Čen Unas pirmą kartą oficialiai pristatytas kartu su žmona. Labas vakaras, panorama apie šeštadienį, iš pradžių trumpai ką matysite. Dešimtims civilių žuvus per Mariupolio apšaudymą iš Rusijos kontroliuojamų teritorijų, Ukraina reikalauja Jungtinių tautų saugumo tarybos posėdžio. Lietuvos užsienio reikalų ministras ragina didinti sankcijas Rusijai. Gaisro nuniokotas Tytuvėnų vienuolyno ansamblis jau sutvarkytas. Pristatytas Neries krantinių modernizavimo projektas. Ir apie senų radio imtuvų parodą Biržuvėnų dvaro sodyboje. Ukraina reikalauja Jungtinių tautų saugumo tarybos posėdžio. Kai 30 civilių žuvo ir 97 sužeisti, Mariupolio uostamiestį tris kartus apšaudžius iš Rusijos pajėgų kontroliuojamų teritorijų. Labas vakaras, eteryje penktadienio panorama, pradžioje trumpai, kaip baigėsi darbo savaitė. Į kosmosą paleistas dar vienas lietuvių palydovas, misijoje praleisęs 3 metus. Vokietijos kanclerį įteiktas Lietuvos valstybinis apdovanojimas, Vytauto didžiojo ordino didysis kryžius. Britų premjeris siūlo leisti Jungtinėje karalystėje gyvenantiems imigrantams likti šalyje ir po Brexito. Baigėsi didžiausio šiemet karinės pratybos geležinis vilkas. Arabų šalis didina spaudimą Katarui. Pasaulinėje parodoje Expo Lietuvos diena. Indijoje į kosmosą paleistas dar vienas lietuvių palydovas. Jis misijoje praleis 3 metus. Išbandys variklių sistemas, varomas ekologiškų kurų, bei rinks duomenis apie žemutinę termosferą.